Vilniaus getas įsteigtas 1941 metais rudenį. Vilniuje veikė du getai – didysis ir mažasis. Du vieną nuo kito izoliuotus getus skyrė Vokiečių gatvė. Iki 1941 metų pabaigos Paneriuose nužudyta 30 tūkstančių Vilniaus žydų. Mažasis getas nustojo egzistuoti. Galutinai Vilniaus getas likviduotas 43 metų rudenį. Karą ir nacistinę okupaciją išgyveno vos 3 tūkstančiai iš 58 tūkstančių Vilniaus žydų. Per 3 metus Vilnius neteko 55 tūkstančių savo gyventojų. Holokausto metu Europoje nužudyta 6 milijonai žydų. Dabar, kai jums kalbu, šaltas vanduo iš tvenkinių ir griuvėsių sunkėsi į masinės kapavietes. Vanduo toks vangus ir drumzlinas, kaip mūsų atmintis. Karas užsnūdo, tačiau vieną akį dar atmerkęs. Ir mes visi, kurie žvelgėme jo liekanas, manydami, kad praeities siaubas palaidotas po griuvėsiais, apsimetame atgavę viltį. Apsimetame tikintys, kad tai įvyko tik tai kartą ir tik vienoje šalyje, nesugebėdami apsidairyti aplinkui ir negirdėdami to amžinojo klyksmo. Šiuo žodžius 1955 metais parašė prancūzų poetas Žanas Keirolis, buvęs Mauthauseno koncentracijos stovyklos kalinys. Minėdami vieną tragiškiausių karo nusikaltimų Lietuvoje, Vilniaus geto likvidavimo metinės, koncertų muzika Dolorosa norime pagerbti 20-21 amžiaus karų Europoje aukas ir priminti. Visi šie karai buvo paženklinti genocido. Ar tai būtų holokaustas, ar Srebrenico žudynės Bosnijoje ir Hercegovinoje, žudynės Kosove, karo nusikaltimai šiuo metu vykstantys Ukrainoje. Koncertą pradėsime latvių kompozitoriaus Pėterio Vasko kūriniu Muzika Dolorosa, apie kurį autorius yra pasakęs: tai tragiškiausias mano opusas, vienintelis, kuriame nėra nei optimizmo, nei vilties, tik skausmas. Išgirsime ir lietuvių sakralinės muzikos kūrėjo Vaclovo Augustino opusą chorui, į religinės muzikos gelmes panardinantį Lux Eterna. Atlikėjai – Lietuvos kamerinis orkestras, Vilniaus miesto savivaldybės choras Jauna muzika, diriguos svečias iš Lenkijos maestro Janas Milošas Zažickis ir maestro Vaclovas Augustinas. Thank you.
Amžinai atilsi, duok mirusiems viešpatį. Ir amžinoji šviesa jiems te šviečia. Amžinai atilsi, duok mirusiems viešpatį. Ir amžinoji šviesa jiems te šviečia. Amžinai atilsi, duok mirusiems viešpatį. Ir amžinoji šviesa jiems te šviečia. Tegul ilsisi ramybėje. Amen.
Ruduo jau čia, nukrito vaisiai ir daina nutilo. Ten, kur vaitojo miškas audroje, ten mirusiųjų dvasios palengva, nurimusios keliauja į pietus. Nes taip jau lemta, laikas tamsai. Šešėliais dvelgdamas užgriūva miegas, toks didelis sunkus, kaip ilgesys tylos, kuri po gestančios dienos ateina. Ir tai, kas buvo iškilmingai pažadėta, prasiveržia pro tylą ir pagimdo grožį. Paklūstant laikui nuolat auga tai, kas nauja. Ir tai, kas nauja, vėl gyvent pavargsta. Bet viską šaukia vėl į priekį eiti. Nors ne ir žiedų, bet ateitis dar bus ir laimė ateities su ja kartu. Šiais žodžiais Hansas Eisleris baigė savo paskutinį Ernste Gesange, rimtosios dainos, kurį kompozitorius komentavo taip. Kiekvienas norintis ateities privalo įveikti praeitį. Jis turi apsivalyti nuo praeities ir sąžiningai žvelgti į ateitį. Galbūt tai yra menininko užduotis – matyti praeitį be iliuzijų ir tapti vedliu į ateitį. Hanso Eislerio septynių dainų ciklas Ernste Gesange Lietuvoje atliekamas pirmą kartą. Groja Lietuvos kamerinis orkestras, dainuoja Juan Song, Korėjos Respublika Prancūzija. Diriguoja maestro Janos Milošas Zažickis. Und der Hain ist rot vom Mord, wenn schon der Hain.
frühs im Feld, wo ich den Pfad hinaus, den stillen wandle, ist denn zufrieden ihr gut gereift und viel der Frohen mir gewährt der Reichtum. Die Welt, nicht anderes, nicht anderes.
Schmerz und kenne ihn zwischen den herrlichen Waldest. Wo bist du? Wo bist du? Wenig lebt ich, doch atmet kalt mein Abend schon und stille den Schatten gleich. Ging ich schon hier und schon gesangslos schlummert der Schauder. Lange schon herrlich verheißen ist,
Koncertas Muzika Dolorosa yra tarptautinio projekto Muzika, karas ir taika Europoje dalis, kurio siekiama priminti pražutingas totalitarizmo, ginkluotų konfliktų ir genocido pasekmes Europos kultūrai. Taika žemynė negali būti grindžiama vien tik rinka, bet būtinos bendros, tvirtos vertybės – demokratija, nepakantumas rasizmui ir antisemitizmui, laisvės ir vienybės siekis. Projektą finansuoja Europos komisija. Jame dalyvauja 26 partneriai iš 15 ES valstybių, taip pat iš Ukrainos, bei Bosnijos ir Hercegovinos. Projekto iniciatorius – maestro Amaury de Clozel. Koncerto partneriai – forumas Voix et Fes, Prancūzija, Lietuvos nacionalinė filharmonija, Vilniaus miesto savivaldybės choras Jauna muzika, Švento Pranciškaus Asyžiečio parapija. Dėkojame informaciniams rėmėjams LRT ir dienraščiui bernardinai.lt. Nuoširdus ačiū už pagalbą poniai Zinai Nutautaitei ir Irenai Džiužaitei. Berliner Messe, Berlyno mišes. Arvo Partas sukūrė 1990 metais Vokiečių katalikų dienoms, sugriuvus Berlyno sienai. Kūrinyje sąmoningai vengiama dramatiškų ir vaizdingų elementų, skleidžiamas tylus orumas ir gilus džiaugsmo jausmas. Atlikėjų užduotis – rasti muzikoje užkoduotas turtingas dvasinės prasmes. Parto nuomonė, šis kūrinys nėra vadinamojo įkvėpimo rezultatas. Tai veikiau kažkas labai objektyvaus, kas gimsta atidžiai skaitant ir nuosekliai sekant žodinį tekstą. Groja Lietuvos kamerinis orkestras, dainuoja Vilniaus miesto savivaldybės choras Jauna muzika, diriguoja maestro Janas Milošas Zažickis. Arvo Parto, Berliner Messe. Thank you.
Žinau ir tikiu, kad gėris stipresnis už blogį. Žinau ir tikiu, kad meilė stipresnė už ambicijas ir puikybę. Žinau ir tikiu, kad dvasia stipresnė ir brangesnė už visus žemiškus turtus. Žinau ir tikiu, kad taika galingesnė už karą. Dabar ir visados. Dabar ir visados. Dabar ir visados. Koncertą baigiame Vaclovo Augustino kūriniu Taikos dvasia. Atlieka Lietuvos kamerinis orkestras ir Vilniaus miesto savivaldybės choras Jauna muzika. Diriguoja maestro Vaclovas Augustinas. Thank you.
koncertas labdaringas. Padėkoti atlikėjams ir organizatoriams galite savo auką. Leiskite dar kartą įvardinti šio vakaro atlikėjus. Lietuvos kamerinis orkestras, meno vadovas ir dirigentas Sergejus Krylovas. Vilniaus miesto savivaldybės choras Jauna muzika, meno vadovas ir dirigentas Vaclovas Augustinas. Solistas Juan Song, Korėjos Respublika Prancūzija. Koncertą dirigavo Janas Milošas Žlažickis, Lenkija, ir Vaclovas Augustinas. Koncertą vedė Jūratė Vilūnaitė, organizavo viešoji įstaiga Pax et Bono.